kirpėjo profesija yra tais žaviausia, kad ateina žmogus ir jį pakeitė kardinaliai kitaip. Jam nuotaika pakyla. Tikriausiai kiekvieną kartą, kai ateina klientas paslaugos pas kirpėją, jis visą laiką klausia, kas tai yra madinga, ar ne? Tai šiemet, galiu pasakyti, vyrams plaukai ilgėja, kirpimai ilgėja. Labai madoje garbanoti plaukai, ilgi, net iki pečių. Moterims ilgi plaukai, viskas tai, ką reiškia natūralumą. Tai va šitas yra daugiau dabar, va, yra tokios mados tendencijos. Ši profesija buvo reikalinga ir bus reikalinga, todėl kad žmonės visais laikais, kaip sakoma, grožis išgelbė pasaulį. Per daugelį metų labai daug paruošiau savo mokinių, kurie dalyvavo įvairiose Lietuvos ir tarptautiniuose čempionatuose. Ir visi buvo jie prizininkai. Daugeliui va, tai užkrečiama tikriausiai. Tikriausiai užkrečiama, todėl kad tai noras, jie susirga tą ligą ir jie siekia aukštumų, siekia, kad jų profesija būtų geriausiai vat, visa jų kaip gyvenimo tokia dalis. Verta mūsų centre rinktis kirpėjo profesiją, todėl kad labai geri pedagogai, labai plačiai dėstoma ir labai gera atnaujinama įranga, visos naujovės, inovacijos, seminarai. Viskas mokinių labui yra. Svarbu, kad norėti mokytis šitos profesijos kirpėjų. Ir visos durys bus mūsų centre atviros.